Kodėl taip svarbus sportuos svoris? Žmonės, kurie turi daugiau jėgos treniruočių, viso virškinamojo trakto vėžių serga rečiau. 10 tūkstančių žingsnių. Jeigu tu viršyji 7 tūkstančių žingsnių per dieną ribą, praktiškai efekto daugiau nebebus. Kokie raumenys yra svarbus? Visi norim sixpack'o, darom ir linkstam mieliau senatvėj į priekį, nes nugaros tai mes nestiprinam. Ar egzistuoja kažkoks idealus gyvenimo režimas? Ar tikrai to reikia? Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Šiandien norėsiu su Jumis pakalbėti apie turbūt visiems absoliučiai svarbų dalyką, tai yra sveikata, o kokia sveikata nesusideda iš aktyvumo. Ir labai gaila, bet daugelis apie tai pamiršta šiais laikais, kai viskas pasiekiama per telefono ekraną, nereikia niekur eiti, nereikia judėti. Tačiau kiekvienas iš mūsų kažkur giliai viduje svajoja nugyventi 100 ir daugiau metų. Tai aš mūsų pokalbį norėčiau pradėti nuo ilgamžiškumo. Ir visada girdima, kad reikia išeiti iš komforto zonos, ar tai būtų sportas, ar kažkokia tai veikla. Svarbiausia išeiti iš komforto zonos, kad būtų rezultatas. O nėra taip, kad buvimas komforto zonoje mus sendina. Kuomet mes ten užsibūnam, mums taip patogu, gera, nelipti iš lovos, niekur neiti, nesileisti laiptais, o nusileisti liftu, visur nuvažiuoti automobiliu. Ar nebus tai priežastis, kodėl mes per greitai senstam? Turbūt viena iš priežasčių tikrai tai galėtų būti, nes apskritai išėjimas iš komforto zonos tai yra progresas. Kiek sąsajos turi pats aktyvumas, fizinis aktyvumas su mūsų psichologinė būkle? Labai daug. Labai daug. Vėlgi, yra tokie du dalykai su ta psichinė sveikata ar psichologinė sveikata, kaip mes vadinsim, ir yra su kognityviniais procesais, kur jau grinai tas smegenų senėjimas. Tai dabar ypatingai daug kalbama, kad fizinis aktyvumas vien tik tai pliusai, kad žmogus geriau jaučiasi. Ramesnis jisai būna. Aišku, dar yra daug tokių, daug papildomų dalykų, ta socialinis toks kapitalas yra įdomus dėmuo, kuo žmogus fiziškai aktyvesnis ir nesvarbu kokio amžiaus. Ir vaikai beje, kuo jie fiziškai aktyvesni, tuo jie turi daugiau draugų. Arba suaugę irgi taip pat. Ir ta socialinis kapitalas, socialinė parama yra geresnė, taip mes jaučiam saugumą. Saugumas duoda geresnę psichinę sveikatą, o tai anksčiau ar vėliau atsiliepia ir geresniai fiziniai sveikatai. O kitas dalykas, jeigu apie kognityvinius procesus, tai vėlgi pilna įrodymų. Čia jau senai labai, nežinau, koks gal 10 metų ar kiek, gal net daugiau tas mokslinis straipsnis, kur buvo vaiko smegenų nuotraukos darytos po 20 minučių pasivaikščiojimo ir 20 minučių sėdėjimo. Po pasivaikščiojimo smegenys buvo žymiai aktyvesnės. Tai reiškia, jie nuėjo į matematikos pamoką, greičiau išmoks formulės, kitaip tariant. O tie, kas sėdi, tai tai dabar, jeigu man reikia ruošti namų darbus, tai geriau būtų prieš tai pasivaikščioti 20 minučių ir tada sėst ruošti namų darbus. Taip. Dabar buvom tokiam kongrese įdomiam Sevilijui prieš porą mėnesių, kalbėjom su kolegom Europos mokslo ir fizinio ugdymo taryba. Tai kalbėjom, sakau, pas mus 12 klasėje nebėra fizinio ugdymo, nes visi ruošiasi egzaminam. Egzaminų sesijos ir taip toliau. Sako, čia ne pas jūs vienus, pas daugą ir jau yra mokslinių straipsnių, įrodančių, kad tai labai blogai. Jie net tų 2-3 fizinio ugdymo pamokų nebeturi, nes jie ruošiasi egzaminams. Į treniruotės tėvai jau irgi nebeleidžia, arba patys nenori, nacionaliniai egzaminai patys svarbiausi. O iš tikrųjų, tai tiesiog ir protui daro neigiamą poveikį, nes nepasivaikšto, nesuprakaituoja, nepadūsta, ar ne, raumenynas nelabai kažką veikia. Ir tiesiog neužsikuria pats organizmas ir virškinimas netoks geras, kai nesportuoji, tai atsiliepia ir smegenim. Aš, pavyzdžiui, pastebiu, kad aš ryte pasportavęs esu visai kitos nuotaikos. Ryte atsikeli kaip ir nenori, tokia letarginė nuotaika, tipo niekur neįsiu, nedarysiu, bet prisiversiu. Nueini ir po treniruotės atrodo diena visa gyvesnė,
geresnis virškinimas, nuotaika geresnė, ar tai gali būti priežastis, kodėl geriau būtų ryte sportuoti? Visi žinom, žmonių tipai yra du, kalbant apie miegą, rytą, vakarą, tai vituriai ir pelėdos. Mhm. Tai jeigu tu vyturys, ne, tai tada labai gerai. Tiesiog pasisekė. Nes jeigu tu pelėda, tu nu, gali išsitreniruoti kažką daryti su savim, bet mažesnė bus kančia po 2 savaičių, ar ne? Bet vis tiek jinai bus. Apskritai vyturiam žymiai geriau. Mokslas sako, kad jie ilgiau gyvena. O. Jo. Jeigu anksčiau keliesi, tai tu ilgiau gyveni. Jo. Jie ritmą turi žmonės geresnį tada. Nes jeigu tu pelėda, tai ar čia 7, ai, jeigu nėra kažko svarbaus, gali ir 9, o tada ir mėgoti nebe taip eini vakare, viskas sutrinka. Ir aišku, pliusų ir minusų. Kūrybai sakoma, kad vis dėlto pelėdos geriau, nes vakarais kažkas atsidaro, čakros įvairios. Bet jeigu protiniai veiklai, tai aišku, kad vyturiai. Jie, kaip jūs minėjot, ir pasportuoja, ir atsikelia, ir ryte smegenys aštresnės yra negu kad vakare, bet nuovargis. Bet vėl tokie pliusai, minusai. Manoma, kad vis dėlto išmokimas yra geresnis, kai tu mokaisi chaose. Vakare tu jau šiek tiek pavargęs, jau daugiau dirgiklių kažkokių, ir jeigu tu sugebi vis dėlto kažką išmokti naujo vakare, gali būti, kad tu ilgiau atsiminsi, negu kad ryte švariom smegenim. Bet jeigu turite mokaisi tom švariom smegenim, reikėtų tiesiog pasikartoti ir bus tas pats. Pastaraisiais metais yra plačiai kalbama apie ilgamžiškumo temą. Ir ko reikia, kad gyventume ilgiau, sveikiau ir kokybiškiau. Sveikatingumo ir sporto papildų parduotuvė humanperformance.lt pristato unikalius maisto papildus Do Not Age, kurie yra pagaminti Didžiojoje Britanijoje iš aukščiausios kokybės ingredientų. Do Not Age dirba su ilgamžiškumo tyrėjais, mokslininkais ir labdaros organizacijomis tam, kad kurti ir pateikti gryniausius ir veiksmingus produktus gerinti žmogaus savijautą. Jų asortimente galite rasti papildų ilgamžiškumui, atsistatymui, energijai ir miego kokybės gerinimui. Visko, ko reikia gerai savijautai. Tik gryniausios medžiagos, be jokių papildomų priemaišų. Nat Plus, transresveratrolis, berberinas, kolagenas, permidinas ir daug kitų. Vienareikšmiškai, svarbiausia yra subalansuota mityba bei aktyvus gyvenimo būdas. Tačiau atlikus testus bei tyrimus dažnai nustatoma, kad mytybą reikia papildyti maisto papildais, kurie suteikia galimą teigiamą poveikį sveikatai. Vieną iš tokių testų pristato ir humanperformance.lt parduotuvė, kurį atlikus sužinosite organizmo atsistatymo, papildų pasisavinimo ir toleravimo rodiklius. Ar nebūtų įdomu sužinoti savo kūno amžių. Genetinis tyrimas atliekamas Šveicarijoje, o duomenys atsiunčiami į specialią programėlę jūsų telefone. Sužinosite, kokius papildus verta gerti, o kurių galbūt iš vis nereikia. Do Not Age produkciją galite užsisakyti humanperformance.lt svetainėje jau dabar. Nuorodą rasite aprašyme. Na, o koks yra optimalus žingsnių kiekis? Nes apie juos mes daug girdime, 10 tūkstančių žingsnių atėjo iš Japonijos, bet koksgi tas optimalus žingsnių kiekis per dieną yra tam, kad mes pagerintume arba, nesakyčiau, palankiai gerintume savo ilgamžiškumą. Dabar šiemet, vat prieš kelis mėnesius, išėjo straipsnis apžvalginis, tai 2024, pats naujausias. Tai, kaip pasakyti, šiek tiek paneigė tuos 10 tūkstančių žingsnių, nes pasirodo, jeigu tu viršyji 7000 žingsnių per dieną ribą, praktiškai efekto daugiau nebebus. Ar tu eisi 9, ar 11, ar 12, efektas ilgamžiškumui yra kaip ir toks pat. Aišku, nepakenks, jeigu tu daugiau išeikvosi energijos. Bet reiškia, kad mūsų organizmai jau reikia kitų intervencijų. Ne to paprasto pasivaikščiojimo, o reikia ar tai jėgos treniruotės, ar tai kardio daugiau ar ne, kažkokio, kad būtų toksai supurtimas organizmo didesnis, nes tie žingsniai yra, na, dažniausiai tai tas mažas fizinis aktyvumas. Tai 7000 būtinai siūlyčiau pasiekti, jeigu kitų galimybių nėra pasportuoti ar turėti didesnio fizinio aktyvumo, tada galima eiti ir daugiau, bet jeigu tik yra kitų galimybių į sporto klubą nueiti ar pabėgioti, tuomet reikėtų rinktis va tą antrą variantą. Tai išeina taip, kad nepaisant to, jog žmogus sportuoja kiekvieną dieną,
bet kokiu atveju jam 7000 reikia nueiti. Tačiau jeigu jisai nesportuoja, tai pageidautina ir daugiau nueiti negu 7000. Taip, galima sakyti ir taip. O koks tempas turėtų būti? Nes suprantat, ėjimas nelygų ėjimui. Labai gali būti skirtingas tempas. Vienas išeina pasivaikščioti lėtų žingsniuku, gerdamas kavą ir gali nueiti tos 5000. Kitas pasiema šunį ir greitų žingsnių paskui šunį lekia tos 5000. Ir pats laikas, per kurį nueina, yra, pavyzdžiui, dvigubai greitesnis. Ar turi įtakos šitas faktorius tam pačiam, tai pačiai sveikatai ir ilgamžiškumui? Turi labai. Nes tas paprastas ėjimas tai yra lėtas fizinis aktyvumas, o greitas ėjimas jau yra vidutinis. Tai ką Pasaulio sveikatos organizacija kalba labiau apie tą vidutinį ir nedidelį. Ėjimo didelio fizinio aktyvumo tu praktiškai nepasieksi, jeigu esi jaunas, sveikas žmogus. Jeigu tu esi senjoras, tas greitas ėjimas jau tau gali būti didelis fizinis aktyvumas. Beje, dar apie senjorus šiek tiek pradėjau kalbėti ir prisiminiau mūsų kolegų iš Harvardo universiteto. Mes pakankamai tampriai su jais bendraujam, turim bendrus projektus, stažuojamės ten kelias labai daug publikacijų bendrų turim. Tai man patiko jų vienas irgi straipsnis praeitų metų. Tai moterims vyresnėms virš 55-60 metų jau užtenka net 4400 žingsnių per dieną ir tai sumažina tikimybę mirtingumo 41%. Nes senjorai dažnai, jeigu jie yra nesportavę, jie prisibijo to skaičiaus 10000, kada aš juos surinksiu ir tada nerenku iš vis. Tai va čia toksai dvigubas yra dalykas. Žino, bet prisibijo. O 4400 jau skamba kitaip. Dar apskritai yra paskaičiuota, kad pasyvus žmonės jau sugeba nieko praktiškai neveikiant 2000 surinkti žingsnių. Tai čia taip psichologiškai, žiūrėk, tu nieko neveiki, jau surenki, o dar 2000 surink ir 41% susimažinsi tikimybę mirimo. Mhm. Tai vat su skaičiais tokie įdomus faktai. O nėra taip, kad paskaičiuota ten, kad kiekvienas 5000 prideda kažkiek tai metų prie tavo gyvenimo? Kažkokio skaičiavimo. Yra, kad papildomos minutės, papildomi žingsniai, bet sakau, šių metų man ta publikacija patiko, kad vis dėlto, jeigu jau, ir ypač kalbant apie na, sveikus žmonės, jeigu jau sugebi nueiti tuos 7 ar 14 000, tai geriau virš 7 nebeeiti tuos žingsnius, o nueiti sporto klubą ir štangutę pakilnuoti. Arba tada bėgti jau, o neeiti žingsnius. Mhm. Iš to, ką dabar girdžiu, tai iš esmės, ilgamžiškumui labai svarbu reiškia kojos, ane? Nes ėjimas jisai aktyvina kojų raumenis ir šiaip tenka girdėti nemažai tyrimų, kurie sako, kad pavyzdžiui, ten koks kritimas po 60 metų, ypač jeigu nukritus suskiltų klubas, dubuo ar kažkas, tai gali būti net mirtina trauma. Ir kad tas balansas ir tie raumenys būtų stipresni, juos reikia treniruoti. Ar galit papasakot, šiaip iš esmės, kokie raumenys yra svarbus mums einant metams, į ką reiktų atkreipti dėmesį? Čia turbūt keletą aspektų reikėtų paminėti. Pirma, užklausėt apie raumenyną, tai žinoma, kad geriau būtų visus raumenukus patreniruoti ir giliuosius, tos smulkiuosius, bet ten sudėtingai. Nes ten reikia ar tai pilates, ar tai raiksus, pavyzdžiui, po metus tu nieko nedarai, padarai tai raiksus, tau visą kūną skauda 3 dienas, nes tiesiog jie netreniruojami. Bet šiaip iš esmės užtektų tuos stambiuosius raumenis. Nugara, žinoma, labai dažnai pamiršta žmonės nugarą. Visi norim sixpack'o, darom ir linkstam mėliau senatvėj į priekį, nes nugaros tai mes nestiprinam, o nugara vienas didžiausių raumenų. Tai žinoma, kad kojos labai svarbu. Nu, tie stambieji raumenys, nes vėlgi PSO irgi sako, kelis kartus per savaitę stambiuosius raumenys reikėtų patreniruoti. Bet kalbant apie kritimus, kaip minėjau, yra tokie keli dalykai. Ir kaulai labai svarbus, osteoporozė, nes pats kritimas iš esmės, na, vaikai ypač krenta ir atsistoja ir viskas, bet senjorams tas svarbesnis dalykas kritimų prevencijos išvengti tam, kad lūžta kaulai, ar ne, dėl osteoporozės. Tai vat per fizinį aktyvumą,
per raumenyno stiprinimą, per jėgos treniruotės, kas jau yra įrodyta, stiprinam ir pačius kaulus. Tai moteris dažnai to vengia, prisibijo, aišku, dėl hormoninių įvairių audrų dažniausiai osteoporozė išsivysto tos kaulų mineralinio tankio mažėjimas, būtent moterims. Vyrams taip pat, tik palaipsniui. Moterims per prieš menopauzę didžiulis toksai sukrėtimas hormoninis, tai dažniausiai tai ir iššaukia. Jūs sakot jėgos treniruotės, ypač moterims. Ar galit papasakot pavyzdį, kaip turi atrodyti jėgos treniruotė, nes daugelis nesupranta turbūt skirtumo tarp hipertrofijos, ištvermės arba jėgos treniruočių, nu, pasiėmiau svarelį, tai jau jėga. Bet kaip turi atrodyti priėjimai ir pakartojimai, būtent jėgos treniruoti, kad treniruoti jėgą ir kad gerinti tą raumenyną ir kaulų tankį? Aš gal tokių labai smulkių dalykų gal nebandysiu čia aiškinti, paliekam treneriam tą darbą, bet pavyzdžiui, iš mokslinės pusės. Vėl, jėgos treniruotės, tai arba pasipriešinimas kažką stumti ar ne, arba tie patys ganteliai, ar tai pritupimai, yra įvairių metodikų. Man patiko įdomi studija, Pasaulio sveikatos organizacija rekomenduoja nemažiau 2 kartų per savaitę, tiek suaugusiems žmonėms, jau kam virš 18, jėgos treniruočių, ar tai pasipriešinimo, tiek ir seniorams. Bet iš tikrųjų, tu gali pasirinkti. Dabar nesenai skaičiau vieną studiją, buvo 2 kartai per savaitę po 30 minučių, čia atmetant apšilimus, atmetant tempimo pratimus, grinai jėgai, ir 4 kartai per savaitę po 15 minučių. Efektas buvo praktiškai tas pats. Tai čia kaip tau patogiau su laiku, kaip tau patogiau su dar kažkuo, tai efektas toks pat, vat, 1 kartų per savaitę, bet čia minimaliai. Po pusvalandį reikėtų va, tų pasipriešinimo jėgos treniruočių. Kuomet mes kalbame apie tuos va, osteoporozės kažkokius tai pasekmes, iš esmės, kada yra ta amžiaus riba, kuomet mes galime dar spėti į tą vagoną ir pilnavertiškai 100% save apsaugoti nuo tolimesnių kažkokių tai sveikatos pasekmių? Čia šiek tiek vyram ir moterim skiriasi. Iš esmės nėra ribos. Nesvarbu, kada tu pradėsi, geriau šiandien negu vakar. Na, bet jei turbūt 59 metų pradėsiu pirmą kartą į salę, tai tikėtina 60 labai didelio progreso nepadarysi. Bet 65 gali būti. Taip. tai jo, aišku, kad geriausiai tai nu, nuo pat kūdikystės. Pradedam nuo motorinių įgūdžių, tada kuo daugiau, pradinėse klasėse, mokykloje, nu bet čia idealiam pasaulyje. Ir niekada nesustoti ir visada bent šiek tiek sportuoti. Bet vyrai įsijungti gali šiek tiek lengviau, ypač jeigu kalbam apie osteoporozę. Moterim reikėtų bent keletą metų iki artėjančios menopauzės pradėti sportuoti. Nes ir menopauzės metu ir post galima sportuoti. Ir tai irgi įrodyta, kad kaulų tankiui tai padeda. Bet nebe toks efektas, kaip kad būtum 5 metus prieš pradėjus sportuoti. Tai iš esmės, kuo anksčiau, tuo geriau. Bet nesvarbu, čia kaip su tais žingsniais, kad ai 10 000 labai daug, tai geriau nerinksiu iš vis. Čia ai praleidau tą tarpą ir jau ne. Geriau bet kada pradėti sportuoti, tik labai labai atsargiai ir jokių maratonų bėgimo ir jokių štangų. Tai dabar aš girdžiu, kad mes jau kūrėme po truputį idealų tokį sporto režimą jaunatviškumui. Reiškia, nueiti 7 000 žingsnių, geriausia būt pelėda, nes vyturiu, nes gyvensim ilgiau, ir mažiausiai 1 valandą sporto per savaitę, bet jau pačio sporto per savaitę. Jėgos sporto. Ką mes dar galėtume prie to pridėti, kad pagerinti dar savo tą ilgamžiškumą ir jaunatviškumą. Tai dar žinoma, jeigu apie fizinį aktyvumą ir apie sportą kalbant, tai aišku kardio treniruotės. Pasibėgiojimai, pasivažinėjimas, dviračių. Vėl žmonės sako, aš labai nemėgstu bėgioti. Tas Nordic Walking, ar ne? Tai jeigu tu greitai eini, įjungi rankas, tai gali pasiekti net ir tą didelį fizinį aktyvumą. Yra šiais laikais viskas. Ir klavimas, dviračiai,
krepšinis, futbolas ir moterų ir vyrų komandų yra ir mėgėjų ir profesionalų, tu tik tai turėk noro. Tai iš esmės galima tą kardio pasiekti ne tik tuo nuobodžiu bėgiojimu. Kelis kartus minėjot lengvą, vidutinį ir didelį krūvį. Kaip juos išskirti ir kaip žinoti, kuriam čia krūvėje esu? Galbūt vienas sakys, oi, tai aš einu, jau man čia labai didelis krūvis. Kokie yra rodikliai nusakantis krūvio lygį? Aš tai siūlau tą tokią labai paprastai atsiminti. Vidutinis fizinis aktyvumas, kai tu bėgi su kažko, neini, o bėgi. Ir kalbėti dar gali. Mhm. Nu, bet jau taip šiek tiek su šiokiu tokiu gal užsikvepavimu, bet vis tiek gali kalbėti. O didelis fizinis aktyvumas, kai tu bėgi ir tau jau nebe malonu kalbėti. Tu dūsti, tu prakaituoji, tau nebeįdomu, ką draugas ar draugė ten kažką pasakoja, bet ir jinai ar jisai nebegali pasakoti, nes irgi dūsta dažniausiai. Bet vis tiek dar veiklą tą tęsti gali. Ne taip, kad bėga, dvi sekundės, nebegali kalbėti ir sustoja. Ne, tu turi ilgiau šitą veiklą vykdyti. Dar norėčiau paliesti VO2 max rodiklį ir besiruošiant laidai, aš iš tikrųjų nemažai paskaičiau, aš ir pats esu net vieną paskaitą vedęs apie VO2 max ir ilgamžiškumą. Tai apie jį jau buvo kalbama prieš 20 metų, bet tuomet niekas į tai nekreipė dėmesio. Ir staiga jisai tapo toks labai ženkliai įdomus prieš kokius 5-3 metus ir dabar jisai sakoma, kad labai glaudžiai susijęs su ilgamžiškumu ir tai vienas yra ko ne iš svarbiausių rodiklių nusakančių, kaip ilgai žmogus gyvens. Ar galit plačiau papasakoti apie VO2 max ir kodėl tai yra taip svarbu? Na, kas yra VO2 max, tai maksimalus deguonies suvartojimas. Jisai išreiškiamas dažniausiai mililitrais arba litrais, kilogramui kūno per minutę. Tai kitaip pasakius, tai yra tiesiog kardio. Tai yra širdies kraujagyslių sistemos galingumas. Tai kuo ištvermė geresnė, tuo širdies kraujagyslių sistema yra geresnė, tuo mažiau ligų ir panašiai. Tai ypatingai svarbu Lietuvos vyrams. Mes turim didžiausią atskirtį praktiškai Europoje tarp vyrų ir moterų mirtingumo nuo širdies kraujagyslių sistemos ligų, aišku, vyrų nenaudai. Ir didžiąją dalį to sudaro būtent, kad ir tas žemas, jeigu taip galima pasakyti, VO2 max, ištvermė, kuklesnė. Bet, aišku, dar dasideda rūkimas, kiauliena, tai yra cholesterolis, nes mūsų lietuvių genuose kažkaip jau užprogramuota tas... Kine gaunam cholesterolį iš karto. Jo, iš tikrųjų, tai čia didžiulė problema. Tai vat ir aišku, dar kiti dalykai susideda, bet ištvermė yra vienas svarbesnių dalykų, nusakant ankstyvą Lietuvos vyrų mirtingumą. Tai iš tikrųjų toks svarbus jisai dalykas. Pradėkim nuo to, pamatuojam jį. Kokie rodikliai yra geri, kokie blogi, kokiose rodikliuose reiktų susirūpinti ir sakyti, na, reiktų kažką daryti, ne? Ir tuomet papasakokit, kaip tą pagerinti. Na, matot, išmatuoti jį yra pakankamai sunku. Reikia kaukės, reikia matuoja įkvėpiamą, ar ne, reikia treadmilo, nu, pilna reikalų. Praktiškai reikia laboratorijos. Bet dabar žinokit, pavyzdžiui, mano laikrodis matuoja. Jo, plus, bet čia minus, bus, yra bet... toks netiesioginis. Taip, netiesioginis. Bet jeigu nori tiesioginio, tu bėgi su kaukė, tu iškvėpi, žiūri, ką iškvėpi, kiek, ko, kaip ir taip toliau. Tada žiūri atsistatymą, per kiek atsistatai. Aišku, dabartiniai šitie visi įrenginiai jau irgi artėja prie, manoma iš vis, kad kažkada mes turėsim telefonuose kompiuterinę tomografiją arba net magnetinį rezonansą kažkada. Tai iš tikrųjų visa tai artėja. Bet pavyzdžiui, žinau, kad jauniem vyram, ar ne, 18-40 metų skaitoma prastai, jeigu iki 40 ml vienam kilogramui per vieną minutę. Jau tokie pasportuojantys žmonės 45 neblogai, o elito sportininkai virš 80. Bet tai vat, jeigu turim 40, gerai. Jeigu jau,
daugiau negu 40, ar ne? Jeigu mažiau, jau šiek tiek blogai. Tai kažkur, taip girdžiu, turėtų būti vidurkis apie 50. Tai jau čia būtų 50 labai, jau gerai. Jau labai gerai. Jau aktyvus žmogus, reiškia. Mhm. Ir toks rodiklis, jisai nusako ką? Kad aš tikėtina galiu nugyventi, nežinau, 100 metų? Jeigu netyčia neatsiras kokia ten genetinė liga ar kažkas tai tokio. Tik to rodiklio, aišku, neužtenka, bet tai nu, iš karto suponuoja geresnį rezultatą, būtent dėl širdies. Mhm. Nes Lietuvoje ir beveik visam pasaulyje vis dėlto numeris vienas, nuo ko miršta žmonės, tai yra nuo širdies kraujagyslių sistemos ligų. Bet dabar mes kalbėjom apie plaučius, VO2 max, bet kitas matmuo yra pulsas. Kiek yra svarbu stebėti savo pulsą? Nes nu, dabar mes turime laikrodžius, turbūt nemažai žmonių stebi, kažką tai matuoja, pasižiūrė, kiek treniruotės metu pulsas yra. Ne visi tą daro, ne visi ir turi tuos laikrodžius. Iš vis tai yra svarbu, nesvarbu, kokia įtaka tai turi mūsų sveikatai ir kiek to reikia. Apskritai, žmonės, kurie yra pradedantieji, ir pradeda sportuoti. Mokslas sako, kad jeigu jie turi ką skaičiuoti, ką stebėti, skaičiukus centimetrus, laiką, minutės, jie labiau įsitraukia į fiziškai aktyves veiklas. Yra didesnė tikimybė, kad jisai nemes sporto taip greitai. Tai tie skaičiukai ypač pradedantiesiam gerai. Aš nežinau, labiau gal pulsą siūlyčiau skaičiuoti, jeigu bėgiojam. Darom kardio kažkokias, kad laiką, pulsą, nes ten jeigu šiek tiek užsižaisi, kad nebūtų per daug. Na, skaičiuojamas, tai turbūt visi žinoma, ar ne? Ta formulė 220 minus amžius, tai tas jau yra maksimalus. Bet vėl, jeigu sveikas, iš tikrųjų, jeigu sveikas žmogus, iš tikrųjų nelabai reikėtų bijoti to maksimalaus. Tarkim, tau 30 metų ar ne, 220, minus 30, 190, tai kiti yra, bet kalbu, jeigu sveikas ir jeigu nėra nepradedantysis. 190 pasižiūri viskas, vos nenutraukiu veiklą. Ne, tai tu pasportuok tą 190. Jeigu gerai jausias, tai duos labai gerą efektą tavo organizmui. Mhm. Tai apie elgesį, įpročius ir gal režimą pakalbėkim, nes vis tiek, kad ir kaip bebūtų, mes šiek tiek jau palėtėm tą režimą kalbėdami apie vyturius ir pelėdas, bet man visą laiką įdomu, ar egzistuoja kažkoks idealus gyvenimo režimas, kaip žinot, kaip taisyklė. Jeigu vat nežiūrėtume į žmogaus asmeninius kažkokius tai poreikius arba ten įpročius, keltis ryte, ar vėliau jis į pelėdą, vyturys. Bet ar yra kažkoks idealus gyvenimo režimas, kurio laikantis rezultatai būtų geresni, cirkadinis ritmas veiktų geriau, tikėtinai ilgiau gyventume, geriau sportuotume, geriau smegenys veiktų, na, viskas būtų geriau. Ar egzistuoja toks režimas? Šiaip žinoma, kad yra ir to ritmo reikėtų laikytis, ir cirkadinis ritmas labai svarbus, bet, nežinau, taip šaržuotai pasakyčiau, bet ar tikrai to reikia? Iš esmės, aišku, kad ritmas, tam tikra rutina yra labai gerai, gal net jinai sveikiau yra psichiniai sveikatai. Nes, tarkim, miegas, jisai yra toks outcome'as, psichinės sveikatos. Nes jeigu tu gerai jautiesi, viskas tau tvarkoji, mintis susidėlioji, darbai ten padaryti, jeigu nepadaryti, tu žinai, kad sėsi ir rytoj tu padarysi ir savo ramiai užmiegi. Bet jeigu chaosos galvoji, kažkas negerai ir kokie santykiai ir dar tas, ir tas nepavalgęs, ten neįdėta, tas nesutvarkyta, šonė aišku irgi ką veikia. Tai tu ir prastai, ir, o dar darbas ir, nu, žodžiu, tai irgi prastai užmiegi ir toksai sutrikdymas yra. Tai tas ritmas, aš sakyčiau, gal net svarbesnis psichologiniai tavo sveikatai negu fiziniai. Bet aišku, yra įrodyta, kad ilgiau, pavyzdžiui, gyvena žmonės, kurie miega 7 valandas. Ne 4, ne 5, ne 12, o 7. Tai reiškia, tu turi turėti ritmą. Ir dar svarbiau su tuo miegu, beje, ne kada tu keliesi, o kada eini miegoti. Svarbiau eiti
kaip pavyzdys, ten 11, nu 10, aišku, geriau, bet nežinau šiais laikais, bet, ar dažnai kas kodėl sako, kad 10, 11, čia dėl cirkadinio ritmo kažkokio, tai kad tuo laiku geriau eiti miegoti? Na, manoma, aišku, čia gal miego specialistai galėtų gal plačiau atsakyti, yra stadijos įvairios, ten iki 12 viena, po 12 ten kita ir taip toliau, bet tiesiog iš tokio bendro galima sakyti, kad, na, pradeda temti, ar ne, išsiskiria melatoninas pas mus. Jisai sukelia šiek tiek mieguistumą. Ir todėl vakarais nerekomenduojama vat, prie tokių lempų sėdėti, ar ne, kad vakare šiek tiek ramiau. Taip. Tai tiesiog, na, natūraliai mūsų viskas, visas organizmas jau rodo tau kažkokius, na, signalus, kad jau mažink tempą, jau viską mažink ir panašiai. Lygiai tas pats kaip ryte. Kortizolį išskiria organizmas, streso hormonas, bet ne todėl, kad tu jauti stresą, bet tave, nu, pažadina. Bet jeigu, pavyzdžiui, žmogus nori susitvarkyti savo gyvenimą iš chaoso į kažkokį tai zen būseną. Mm. Ir dabar jisai išgirdo, okei, okay, reikia eiti miegoti 10-11 valandą, miegoti 7 valandas, okei, okay, keliuosi 6. Kaip turėtų atrodyti rytas, jog jisai būtų pilnavertiškas ir geras? Vėl, jeigu tu viturys, tai viskas labai gerai. Bet vis dėlto ir vituriams nerekomenduojama iš karto nubudus į sportbačius ir bėgti. Nes kūnas yra netoks elastingas, kūnas yra dar miegantis, raumenynas irgi, toks susikaustė šiek tiek, sausgislės visos sanariai. Tai tiesiog yra šiokia tokia gauti net ir traumą, jeigu tu kažkur bėgsi į kalniuką po kalniuką, arba jeigu tu krepšinį arba futbolą žaisi 7 ryte, kas retai būna, bet kartais kiti taip daro. Tai vis dėlto nerekomenduojama. Kas labai gerai rytais, tai tempimo pratimai. Joga, pilatės, kvepavimo pratimai labai gerai. Tai sportas galėtų būti toks labiau. O jau vėliau yra iš tikrųjų tam tikros rekomendacijos, kokios sporto šakos galėtų būti dienos eigoje kitomis valandomis. Bet vėl, jeigu tu visą gyvenimą, jeigu tu apskritai buvai sportininkas, ten tu nuo ryto pradėdavai 7 treniruotę, pirmą ar ne, 7 valandą pirmą treniruotę, tai ar tau 40, tau tikrai nieko nebus, nes tavo organizmas jau pripratęs, jisai žino, kad 7 valandą gaus tą krūvį ir jisai jau kitaip pasiruošęs. Tai iš tikrųjų, jo, paprastam žmogui nerekomenduojama tokio super aktyvaus nuo pat ryto ten 7. Bet jūs sakot, iš karto atsikėlus. Na gerai, jeigu aš atsikėliau 6, tai kada gali būti anksčiausia treniruotė, jau ta fiziškai aktyvi, sunki treniruotė? Ar kažkiek turi ten valandą praeiti, 2 valandos praeiti? Galbūt aš atsikėliau ryte, padariau 10 minučių tempimus, arba išėjau pasivaikščiau su šunim 30 minučių. Gal to užtenka tam, kad aš jau galėčiau eiti į sporto salę ir sportuot? Su mūsų organizmu dažnai yra toks, nu, nedažnai, bet kartais yra vartojamas toks 2 valandų, nežinau kaip net įsireikšti, modelis. Nesportuoti 2 valandos po maisto, ar ne? Ten nedaryti 2 valandos prieš to, dar kažko. Tai vat sunkių treniruočių siūlyčiau irgi vengti bent jau 2 valandas nuo prabudimo. Okay. Bet iš esmės, atsikelti reikėtų. Kas labai svarbu, nesiprausti su šiltu vandeniu, neįsispirti į patogias kailinės šiltas pašildomas tapkes ar eiti tik tai šildomam grindim. Ne, jeigu tu nori aktyviau prabusti, tu turėtum eiti basomis į WC ar į dušą ar į virtuvę, kur tu pirmas eini, į kurią ten pirmą vietą eini, basomis ar per plytelės ar per parketą. Tada pėdos mūsų gauna šiek tiek šalčio, kažkokių stimulų ar ne, ir smegenys jau nebeslopinamos. Tuomet veidą, jeigu nusiprausi su šaltu vandeniu, dar labiau, tada jeigu eini į dušą ne po karšto vandeniu, dar gerai, stiklinę vandens atsigerti, irgi ne pačio karščiausio, o tada jau kiekvieno rutina. Ar yra idealus laikas sportui, moksliškai koks nors įrodytas? Na jau mes išsiaiškinom, kad 2 valandas atsikėlus negalima sportuoti, ne? Dėl to, kad kūnas nelastingas, sausgyslės nepasiruošusios. Bet ar egzistuoja idealus laikas sportui, jeigu įsivaizduokime, kad galiu bet kada? Ir va tas laikas yra idealiausias. Bet koks sportas, na, dažniausiai turbūt visi bėgioja arba eina į sporto salę. Na, bet jeigu, tarkim, ir individualios sporto šakos, kaip jos išdėliotos per dieną?
nerekomenduojama sportuoti, tai vidury dienos. Nes dažniausiai tai būna po maisto, vat, pirmą valandą, antrą, tai toks pats blogiausias. Įdomu, geriau prieš maistą, prieš pietus tada pasportuoti. Jo, tada geriau prieš. Tada geriau prieš ir tada jau nusiprausi ir ramia sąžinė gali ir valgyti skaniai ir panašiai, nors visada reikia skaniai valgyti. Dvikovės sporto šakos, pavyzdžiui, rekomenduojama iki 12, iki pietų. Tai nežinau, gal tai vėl su to kortizoliu, gal dar su kažkom, bet iš tiesų toks emocinis išsikrovimas labai gerai rytais, joga pilates. O jėgos treniruotės, iš tikrųjų toks turbūt gal ir labai logiškai, po 3 ir vėliau. Nuo 3 iki 5, nuo 3 iki 6, va tam tarpe, ko gero, tada ir būna didžiausias bumas sporto klube žmonių, bet čia greičiausiai susirenka, kad po darbo visi atvažiuoja. Su darbo laiku, taip. Jo, bet iš tikrųjų, va, 3, 4, geriausiai treniruoti savo kūną, savo raumenyną. Mm. Na, ir turbūt ir vakare nelabai būtų palanku sportuoti, nes po to sunku bus užmigti. Nors kiti sako atvirkščiai, pasportuoja kokią 7-8 vakarą ir dar geriau užmiega. Kiek tame tiesos nežinau, bet taigi gauni streso, CNS'as kažkaip tai pavargsta, viskas gali būti po to neramistingas miegas. Šiaip tai vėl tos 2 valandos nerekomenduojama, čia mažiausiai, geriau ir 3 ir 4 iki miego. Mes jau šiek tiek palietėm moteris, bet pakalbėkime plačiau, nes apie vyrus labai dažnai gali visur išgirsti daug informacijos, kaip ten tos raumenys treniruoti, kaip bicepsus užsiauginti, tricepsus, presą. Bet pas moteris visgi yra hormonai, menopauzė ir kiti dalykai. Ir moteris turi labai daug baimų su sportu. Jos bijo sportuoti su svoriais. Yra labai daug gajų mitų apie moterų sportą, ko galima, ko negalima daryti. Dėl dažnai moteris atėjus sporto salę, tu matai ant bėgimo takelių, ant laiptų kažkokių tai arba su labai mažais svareliais ir taip sportuojant 10 ištisai metų ir skundžiantis, kad jokio rezultato nėra. Tai gal pradėkime nuo tokio bendrinio klausimo, kaip moteriai išlikti stipriai ir sveikai, kad jinai savo fizinę formą gerintų ir gerintų su ta mintim, jog jai senstant tai pagelbėtų. Ne tik galvotų apie tai, kad kaip jinai gerai dabar atrodo naujoji sukneliai, bet tai būtų teigiamas poveikis jos sveikatai, kai jai bus 50-60 metų. Kai yra didžiausia rizika osteoporozijai, sarkopenijai, svorio prieaugiui. Moteriai turbūt svarbiausi yra 3 dalykai. Jėgos treniruotės, kas visiškai čia 10-15 metų tik tai mokslas pradėjo apie tai labiau rašyti, ar ne, ir dabar jau praktikoje vis labiau moterų supranta, bet dar labai vis dėlto mažai jas taiko, ai ne man, ai čia tik vyram, bet iš tikrųjų jėgos treniruotės. Žinoma, kad kardio ir moterims labai svarbu lankstumas. Lankstumas dėl tiesiog odos grožio, elastingumo odos, nes jinai duoda tuo pačiu ir stangrumą. Na, žodžiu, viskas taip labai susiję. Jeigu vyram kažkaip ta odos, na, gal, aišku, ir struktūra šiek tiek kitokia vyrų ir moterų, bet gal ne taip svarbu, o moterim, bet dėl visos geresnės savijautos, tai 3 dalykai. Jėgos treniruotės, kardio treniruotės ir lankstumas. Tai mes jau šiek tiek užsiminėm. Jėgos tai būtų svoriai, kardio, bet kardio irgi tada vidutinis aukštas. Taip. Režimas. Taip. Ne tas, kad einu ant tą kelio pasivaikščiant. Čia jau turėtų būti kažkoks krūvis. Taip, vidutinis aukštas netgi anksčiau buvo ir senjoram, ir moterim, ir vyrom, jos vienodos rekomendacijos buvo tik tai vidutinis. Dabar jau kiek metų neatsimenu, PSO pakeitė tas rekomendacijas, šiek tiek sugriežtino, kad senjoram irgi nuo vidutinio iki aukšto. Tai tik va to praėjimo, bet vėl kalbam tik tai apie sveikų žmonės, ar ne? To pasivaikščiojimo, aišku, jisai geriau negu nieko, bet reikėtų to suprakaitavimo, padusimo, liaudiškai tariant, išraudonavimo, va šitų reikėtų dalykų, karts nuo karto, kad jie va tam pusvalandyje būtų. Bent 2 kartus per savaitę.
Nu, čia jau mažiausiai. Minimaliai. O yra maksimalus skaičius treniruočių, kiek turėtume sportuoti, kad nepervarktume? Ar čia jau, jeigu galiu 7 dienas, tai ir varau 7 dienas? Ne, vėlgi moterim vėl šiek tiek kitaip yra, tai persitreniravimas yra didžiulis blogis, nes tuomet dažnai ir mytyba sutrinka, bet čia labai retai nutinka jau, ar ne, ypač jeigu vyresnė moterim jaunesnės, va, dar kartais ar iš nežinojimo, ar iš varžymuose, ar iš dar kažko, tai ir susigadina ir savo reprodukcinę netsveikatą kartais, na, daug įvairių blogų dalykų gali nutikti, bet čia jau kalbu po kelis kartus per dieną ir svarmenis ir kardio, oi, dar turiu laiko, dar ir einu prairkluosiu 3 kilometrus. Čia retai būna, bet iš tikrųjų persitreniruojimas nėra gėris. Vėl žiūrime tas rekomendacijas PSO. Rekomenduojama nuo 150 iki 300 minučių. Tai reiškia, jau virš 3 reikėtų taip sausau. 300 minučių, čia 5 valandos. Jo, grubiai po beveik valandą. 5 treniruotės po valandą. Jo. Mhm. Bet čia kalbam apie vidutinį. Na, taip, jeigu imti taip, griežtai turbūt, tai 4 geros treniruotės po 1,5 valandos ir per akis. Ir jau būtų labai gerai. Taip. Būtų labai gerai, bet tas kitas dienas ne ant sofos gulėti. Nu, vaikščiot. Jo, bent jau vaikščiot, šunį tą patį vedžioti, su drauge, ten su kažkuom pasivaikščiot. Beje, vėlgi slovėnai, man labai, taip jie ir sportą orientuoti, ir mažesnė šalis negu mes, ir ten vaikų tas fizinis aktyvumas geras, ir beje, auksinių medalių daugiau turi, ir žiemos turi, ko mes beveik neturim. Na, žodžiu, taip... Jie įdomius tokius apie gulėjimą arba apie tinginiavimą tyrimus yra padarian po 3 dienų praleistų dėl tam tikrų kažkokių priežasčių lovoj jau atsiranda pirmieji mikroatrofijos raumenų požymiai. Anksčiau buvo manoma, kad ten kelios savaitės, jeigu tu guli, trys savaitės. Jo, jau, o čia pasirodo jau po 3 dienų kažkas organizme prasideda negero. Tai jeigu tu 4 dienas nuo pirmadienio iki ketvirtadienio darysi treniruoti ir penktadienį, šeštadienį, sekmadienį tik ant sofos ir su maistu dar kažkokiu, tai tu jau iki pirmadienio padarysi neigiamą poveikį. Tai reiškia, krūvį reiktų dalinti. Nes žinot, čia yra labai populiarus metodas sportuoti, tai darbo dienom sportuoju, savaitgalis ilsiuosi ir dar čytinu, nes savaitgalis kam reikalingas? Poilsiui. O darbo dienom sportuoju. Būna, kad penktadienį nusuka ir va tos 3 dienos ir gaunasi, kad žmonės nesportuoja. Tai čia pasirodo nieko gero. Nieko gero. Geriau būtų šeštadienį įtraukti treniruotę. Taip. Arba, bet užtenka ir tų pasivaikščiojimų, nes kartais iš tikrųjų žmonės, jeigu sutapatina, jeigu taip psichologiškai, vat, tą fizinį aktyvumą, darbą, viską, nu, vat, noriu atidirbti, šeštadienį, sekmadienį noriu ilsėti, skaityti, bet būtina tą pasivaikščiojimą įtraukti. Kažkoks fizinis aktyvumas, jis vis tiek aktyvuoja visą organizmą. Kokius dar mitus žinote apie moterų sportą, kurie yra dabar labai populiarūs ir kuriuos galėtume paneigti? Na, vienas iš jų, kad jeigu moteris ateis į sporto salę, ir pradės sportuoti su svoriais, tai jinai taps tokia raumeninga kaip vyras. Tai čia dar labai pasisektų, kad taip nutiktų. Iš tikrųjų, čia labai, labai mažai šansų, kad taip kada nors nutiks. Na, aišku, visko galima, žiūrint, kaip tu treniruosi, dar jeigu kokius papildus vartosi. Tai jau turbūt, nu, kaip ir galima pasidžiaugti, kad vis daugiau moterų ir daugiau trenerių ir visuomenės supranta tą jėgos treniruočių būtinybę moterim. Bet kas liūdina gal labai iš kūdesnių moterų perspektyvos. Va čia yra visiškai mitas. Sako, aš esu kuda ir man sportuoti nereikia. Bet tu kuda būsi iki tam tikros ribos? Sako, man jau 40. Nu gerai, tu ateis 45 ir tas odos poriebinis sluoksnis laiko, tas raumenukai, kiek ten jų yra, kažkiek dar ar ne, bet vėliau dėl įvairių priežasčių, dėl galų galę paprasto senėjimo, raumenynas nyksta. Ir jeigu, jinai sakys, aš ten vaikštau su šuniu 15 minučių, irgi geriau negu nieko, bet gali ženkliai pradėti nykti raumenynas, o tada pilna dar problemų. Tai tas mitas, kad tu kuda ir tau sportuoti nereikia, čia yra labai didžiulis blogis.
Tiesiog norėčiau priminti, kad įvairioji literatūroje šiek tiek skirtingai rašo, bet daugiau mažiau galima turbūt sakyti, kad nesportuojanti žmonės, tai va ta kuda moteris, ar ne? Po 30 metų gali būti, kad jinai jau praranda kasmet 0,3, jeigu kudės nebuvo. Jeigu šiek tiek raumenynas didesnis iki 0,5 ar net 6 kg masės per metus. Tai po 50 tas dar labiau po 1% prarandama. Ir 80, jeigu sulaukia, gali būti, kad raumenyno bus 50% mažiau negu kai tau buvo 30. Na, šitą dalyką visi pamiršta, kad sarkopenija, jinai tokia neišvengiama, jeigu mes nesportuojame su svoriais. Ir raumuo, nuo kelių metų raumuo, nuo 30 metų raumuo pradeda jau degti. Anksčiau buvo manoma, kad nuo 50 tik tai, dabar jau kokį 10 tikrai metų daugiau pilna įrodymų, kad nuo 30, jeigu tu nesi fiziškai aktyvus. Tai būtent sportas ir yra kartais tam, kad ne auginti raumenis, bet bent jau išlaikyti tuos, kuriuos turi. Būtent. Jau nekalbant apie tai, kad jie auktų. Ir iš tos kitos pusės, kad galvojama, jog moteris nuėjus į sporto salę stebuklingai taps raumeninga, na, tai būtų labai nuostabu, kad vyrai, kurie vaikšta į sporto salę, jie taip pat taptų tokie raumeningi, bet yra tiek daug vyrukų, kurie tikrai ten puškuoja, dirba su tais svoriais, na, ir jiem taip sunkiai sekasi tą formą pagerinti, nors turi testosterono kur kas daugiau negu moteris. Tai šitas mitas turbūt sugriautas. Bet labai įdomi tema sarkopenija. Ir tas visas fizinis krūvis, dabar vat sakot, jeigu mergina praranda raumenis, tai ta pasiekmė kokia yra dar to raumenų praradimo. Tai aš suprantu, kad jos kūnas keisis į tą pusę, jog jinai taps minkštesnė, daugiau riebalinės masės bus, nes nuo vienas iš tų didžiausių ir reikšmingiausių faktorių, ką raumenys daro, tai jie degina energiją, tai degina kalorijas. Tai kuo mes turime daugiau raumenų, tuo mes daugiau galime valgyti. Kuo mes turime mažiau raumenų, tuo mes mažiau galime valgyti. Ir visas perteklius, aišku, virsta į riebalus. Kas dar? Kas dar su sarkopenija? Kokie yra neigiami poveikiai? Kodėl taip svarbus sportuoti su svoriais? Tai sarkopenija tiek vyram, tiek moterim yra didžiulis blogis, bet vienas vėžys, ar ne, kur moterų pats dažniausiai moterų jį turi, jeigu vėžį, labai retai vyrai, bet dažniausiai moteris, tai yra krūties vėžys. Tai iš tikrųjų yra sąsajų tarp sarkopenijos užuomazgų ir vėžio tam tikrų formų atsiradimo. Tai krūties vėžys, tuomet gimdos vėžys. Aiškiai įrodyta, žmonės, kurie turėjo mažą fizinį aktyvumą ir kurie turėjo didelį. Į didelį fizinį aktyvumą tu nori, nenori, atsiranda ten vienai par kitaip tos jėgos treniruotės. Tai gal taip netiesiogiai, bet vis tiek galima sakyti, kad žmonės, kurie turi daugiau jėgos treniruočių, viso virškinamojo trakto vėžių serga rečiau. Ir didžiausias toksai atitolinimas yra kepenų. Net 27% tikimybė susirgti kepenų vėžių, jeigu tu darai jėgos treniruotės, yra mažesnė. Seniorės, jeigu susirga bet vėžių ar kažkokiom kitom tokiom baisesnėm ligom, atsigavimas arba išgyvenamumas po operacijų, po švitinimo, po chemoterapijų yra didesnis tų, kurios turėjo didesnę raumeninę masę. Tai reiškia, tos, kurios turėjo mažiau raumenų, va čia tas pavyzdys moters, man 40 ir aš kuda ir aš nesportuosiu. Jeigu netyčia jinai turės vėžį, o tai irgi padidina tikimybę, jeigu nesportuoji, tai išgyvenamumas jos bus mažesnis negu tos moters, kuri turėjo raumenyną, kuri sportavo jėgos tam tikras treniruotės. Tai ką tik išsiaiškinom dar vieną ribą, tai kad 30 metų jau reikia pradėti sportuoti realiai. Žodžiu, jeigu iki 30 metų žmogus dar toksai, žinot, neapsisprendęs, savęs ieško ten gyvenime, karjerą, galbūt šeima, vaikai gimė, taip toliau, bet jau 30 metų tas jau skambutis, kur klausyk, jau reikia pradėti kažką daryti. Nes jau atsiranda daug rizikų ateičiai. Ja.
Mhm. Na, jeigu jau žmogus 30-ties ir apie karjerą svarsto ir apie tai, yra tikimybė, kad jis jau sportuos. Nes tyrimai rodo, kad vis dėlto didesnį išsilavinimą turinti žmonės yra fiziškai aktyvesni. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalią, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. O kodėl taip tai yra susiję? Daugiau skaito, daugiau informacijos girdi, aplinka kitokia, visi šitie faktoriai ar dar kažkokie faktoriai? Labai svarbu žinios. Nes tu, jeigu esi išsilavinęs, tu visada domiesi, tu žiūri žinias, tu pasiskaitai kažką, tai dar kažką, tai... Tai visuomet ir tas su sveikata susijęs elgesys jų būna dažnai geresnis. Geresnė mityba, didesnis fizinis aktyvumas, nes tai žinios, tai išsilavinimas. O jeigu klausimą užduočiau kitaip, pavyzdžiui, tai kas trukdo žmogui atrasti jėgų gerinti savo sveikatą? Na, jisai vat klauso. Ir tikrai, na, mirčių skaičius didėja. Procentas žmonių, kurie miršta nuo širdies ir kraujagyslių ligų, yra didžiulis. Nutukimas tik didėja. Jau pasaulyje yra milijardas žmonių sergančių nutukimu. Tai yra 1/8 pasaulio žmonių turi nutukimą. Jau nekalbu apie viršsvorį. Kaip ir atrodo daug informacijos. Mes sėdim, kalbam, mus klauso. Bet na, vis neranda tų jėgų ir noro gerinti savo sveikatą. Kodėl? Čia labai sudėtingas klausimas, kaip pradėti sportuoti. Arba žinios nėra ta patu nei motyvams, nei elgesiui. Visi mes žinom, kad rūkyti negalima. Nu, pilna žmonių rūko, ar ne? Visi žinom, kad to ir to negalima. Ir vis tiek taip darom. Visi žinom dabar, kad fizinis aktyvumas yra sveika, bet vis tiek ne visi sportuojam. Mhm. Tai tam pasikeitimui tie klasikiniai labai trys elementai. Turėti motyvą, rutiną, o tarp motyvo ir rutinos kažkokį planą turėti, ar ne? Tai motyvas, nu, ko tu nori? Ar pasiekti žingsnius, ar skaičius, ar nubėg 10 tūkstančių, ar numesti 5 kilogramus, ar priaugti galų gale 5 kilogramus, nes mes labai mažai kalbam apie tą underweight, apie per mažą svorį. Tas irgi yra didžiulis blogis. Aišku, geriau negu antsvoris arba nutukimas, bet irgi didžiulė problema. Tuomet vat, planą. Kada? Tada, ten ar nusiperku sportbačius, ar pasiskambinu Artūrui, ar užsirašau į sporto klubą, ar pasiskaitau kažką, ir tada tai turi tapti rutina. Mhm. Man anksčiau, prieš kokius, nežinau, kada čia buvo 8-9 metai, po ESO patiko toksai slogo. Fizinis aktyvumas turi tapti dienos rutina, tas pats, kas plautis dantis, eiti virtuvę, ar eiti VC. Na taip, bet čia tik tai kartoti ir dar kartą kartoti, kol galų gale taps įpročiu. Ar jaučiate, kad procentas žmonių, kurie pradeda rūpinti savo sveikatą, jisai didėtų? Nes aš kiek pamenu, tarkim, prieš, nežinau, 8-7 metus, Lietuvoje buvo užfiksuota, man atrodo, kad sportavo tik 5% žmonių, kurie fiziškai buvo aktyvus ir kai pasakydavai kažkam, tai sakydavo nesąmonė, taigi aš einu į sporto salę, pažiūrėk, kiek žmonių, tai aš sakau, tai bet čia nėra Lietuva, čia yra tik tai tavo ratas, tavo burbulas. Kaip dabar, keičiasi tendencijos? Keičiasi ir keičiasi į gerą. Statistika rodo, pavyzdžiui, higienos institutas yra, jisai daug duomenų turi, nuo 2014 metų iki 2019 metų per 5 metus, visų amžiaus grupių, abiejų lyčių, suaugusių žmonių fizinis aktyvumas pagerėjo. Ir išskyrus važinėjimas dviračių. Bet čia toksai labai, na, žiūrint, kur tu klausi, ten ar kaime, ar miestelė, ar mieste. Ar žiemą, pavyzdžiui. Jo, čia toks labai slidus dalykas. Pasivaikščiojimai pagerėjo, pabėgiojimai pagerėjo, bet kuo aš labiausiai apsidžiaugiau, kad jėgos treniruotės pagerėjo, padidėjo skaičius, bet labai mažas. Ten 20 ar kiek tik tai procentų, o moterų prieš 14 metais buvo tik 10. Na, ta prasme, kad vis dėlto ta... Bet teigiamas
Teigiamas poslinkis yra. Tai va tas labai iš tikrųjų džiugina ir gerėja ir sporto klubų lankomumas didėja. Jeigu prieš kokius kelis metus Europoje buvo 11%, man atrodo, sportuojančių žmonių, ne prieš 5, gal 7, tai vėliau buvo Lietuvoje tik 3, dabar šiek tiek didėja, bet vėlgi yra didėjai miestai ir yra maži miesteliai. Ten ne taip, kad sporto klubo nėra, ten kartais nei vieno trenerio nėra kaimelyje. Tai ką aš savo studentams sakau? Sakau, nu nenorėkit iš karto į geriausią sporto klubą ir dirbti su celebričiais pas mumis, ar ne? Sakau, važiuokit į kaimą, seniūnijai, pasiskambinkit, reikia trenerių, sakau, atidirbkit kelias treniruotės už dyką ir pamatysit, kaip turėsit vėliau klientų, nes yra didžiulis poreikis, nes yra tie trečio amžiaus universitetai. Nu, vis tiek ta žinutė palengva, bet eina iš gerosios pusės apie tą fizinį aktyvumą, bet mokinių, vaikų, fizinis aktyvumas. Čia aš buvau darbo grupės vadovas, tokie tarptautiniai tyrimai tarp 57 šalių, Active Healthy Kids Global Alliance priklausom. Tai ten nuo 18 iki 22 metų labai nedaug, bet fizinis aktyvumas sumažėjo. Na, kas liečia vaikus, tai aš įsivaizduoju, kad tai yra didesnė problema negu suaugę žmonės. Suaugę žmonės jau kažkaip turbūt patys tą atsirenka ir prisiverčia žinodami pasekmes. Vaikai tų pasekmių nežino. O jeigu jie patys sprendžia, tai jiems yra smagiau leisti laiką kompiuterį, planšetėje, namuose, prie telefono, negu kažkur tai kūno kultūros pamokoj. Tai labai gaila, bet ko reikia, kad tai pasikeistų? 5 dedamosios. Mokykla su kokybiškom fizinio ugdymo pamokom, su kompetentingais ir motivuotais fizinio ugdymo mokytojais, su aplinka fiziniam aktyvumui pritaikyta, su vadovo geru požiūriu į fizinį aktyvumą, nes dažnai eiktų su savo to fizinio ugdymo, matematikos egzaminas manęs laukia. Ir aš pilnai tą vadovą suprantu, nes jie vertinami, lyginami, tarp kitų, kaip atrodys tie nacionaliniai egzaminai. O aiškiai Europos parlamento rezoliucija yra pasakiusi, mokykloje fizinis ugdymas yra vienintelis dalykas, kuris susijęs su sveikata. Tai žodžiu, mokykla, aišku, kad šeima, pavyzdys, dažnai mano vaikas nesportuoja. Sakau, o tu sportuoji? Nu, aišku, kad ne. Nu, ta prasme, vat, tas pavyzdys, savaitgalys išeikit, nu, į būrelį užrašyk tą vaiką. Trečias dėmuo valstybė. Visi tyrimai rodo, kuo aplinka paruošta fiziniam aktyvumui, stadionėliai, stotelės, pasivaikščiojimai, įrengimai, kažkokios viešos paskaitos, tuo visuomenės fizinis aktyvumas yra didesnis. Ir ketvirtas, penktas, turbūt mokslininkai, universitetai, nu, darom labai įdomių tyrimų. Bet manau, kad per mažai juos viešinam. Bet penktas variantas – žiniasklaida. Vėl darom įvairių tyrimų. Nu, kiek yra situacijų buvęs, sakau, žiūrėkit, yra tas ir tas tyrimas, atvažiuoja tas ir tas, čia amerikietis, čia australas. Sako, atvažiuosim pafilmuoti, paimti interviu, jeigu neįvyks kas nors svarbaus. Kokia drama. Jo, kažko... Esu su šito susidūrę su žiniasklaida, nes pats... dažnai čia vat, nufilmuojam laidas, kurios tikrai yra vertingos su įvairiais profesoriais. Ir jeigu kreipiasi žiniasklaida, tai tik dėl kažkokių tai dramų, skandalų ir su klausimu, o bus kokia laida su kokiu įžymiu žmogum, kuris čia ką tik išsiskyrė ir panašiai. Tai yra vieninteliai dalykai, kurie įdomus. Ir dėl to būtent mokslas nukenčia. Na, irgi labai gaila, nes žiniasklaida tai yra didelis ginklas prieš visą tai, jisai galėtų padaryti didelį pokytį. Labai, ir čia šiek tiek, na, vis planuojam, kada susitikti, na, per tam tikras kitas veiklas ir su nacionaliniu transliuotoju. Aš suprantu, yra komerciniai kanalai, jie turi savo reitingus, jie turi uždirbti. Atidirbti reklamą. Jo, atidirbti reklamą. Nacionalinis transliuotojas reklamų neturi. Jis tai išlaikomas valstybės mūsų, ar ne, pinigais. Ir jau esu ne kartą sakęs, kad nu, žiauriai gera laida yra tūkstantmečio vaikai. Superinė. Ja daug kas žiūri ir vaikai, ir suaugę, ir seneliai, bet viskas apie protą. Nu, reikėtų prodiuseriam kažką pamastyti ir taip vat, viešinti, promautinti tą paprastą elementarų fizinį aktyvumą.
Aš beveik garantuoju, kad ten paklausus toj laidoj, kiek vaikams to reikia fizinio aktyvumo, nei vienas iš jų neatsakytų iš tų protingiausių vaikų. Na, ta prasme, kad norisi, kad nacionalinis bent jau transliuotojas turėtų kažkokią laidą, laidelę, ir čia negaliu pasakyti kokią. Nu, tam yra prodiuseriai, tam galėtų sugalvoti, bet mes, va, kaip mokslininkai, kaip viešintojai, tikrai galėtumėm prisidėti, nes turim pavyzdžių įvairių ir užsienio šalyse, nes, na, ne mes vieni. Tai vat šiek tiek kartais liūdina, kad per mažai kalbama apie labai svarbius dalykus, nes pačiai valstybei, nu, įsivaizduokit, mažas vaikų fizinis aktyvumas ir fizinis pajėgumas beje, aiškios sąsojos su jų ankstesniu mirtingumu. Tai ir norėjau paklausti, jeigu brėžtume tendencijas ir tokį grafiką, mes kalbėjom pradžioj laidos apie ilgamžiškumą, kaip gyventi ilgiau, kad išgyventi tuos 100 kokybiškų metų, tai jeigu dabar vaikų aktyvumas krenta, tai faktiškai jų rodikliai ilgamžiškumai yra ženkliai žemesni negu tie, kurie dabar yra suaugę. Ką tai rodo, jeigu jų požiūris į aktyvumą nesikeis, jeigu iki jų ta informacija neteis. Ką mes galime į priekį planuotis? Ligas, susirgimus, mirtingumą, kaip tai atrodo? Čia gali būti kalnas problemų. Pradedant sveikatos apsaugos sistemos apkrovimu, baigiant nacionaliniu saugumu. Aiškiai įrodyta, dabartiniai vaikai yra 15% silpnesni negu jų tėvai, kai buvo vaikai. Čia pasaulinis kontekstas, o Lietuvos ištvermė, pavyzdžiui, Lietuvos dabartinių vaikų yra net 30% prastesnė negu jų tėvų, kai jie buvo vaikais. Tai iš tiesų širdies kraujagyslių sistemos ligų vyrų tikrai neturėtų mažėti žiūrint į aktyvumą, nes aktyvumas nedidėja, ištvermės rodikliai testas negerėja, o tik tai prastėja. O dėl nacionalinio saugumo, tai dabar kaip tik projektą turim ir lyginsim prieš 5-6 metus šauktinių psichinę ir fizinę sveikatą, ką mes turėjom duomenis, ir dabar lyginsim dabartinių. Įdomu, kaip pasikeitė. Bet, na, tendencijos turbūt, nežinau iš tikrųjų. Čia vėlgi nacionalinio saugumo klausimas, nes dabar jau pusė jaunuolių negali tarnauti kariuomenėje. Daugiausiai dėl psichinių problemų, bet aišku, ten daug ir feiko, bet ir dėl fizinio pasiruošimo, dėl įvairių ten susipratimų ir nesusipratimų, plokščiapėdiškumo ir, nu, begalė ir širdies ligų, tai žodžiu, čia irgi yra didžiulė problema, kurią reikia spręsti labai lengvai, nieko nekainuojančiai, per fizinį aktyvumą. Nu, aišku, čia labai tai primityviai pasakiau, yra ir kitų dedamų. Dabar tėvai sėdė, klaus ir sako, kaip tai paprasta ir lengva spręsti. Būreliai kainuoja kosmosą. Dabar nuvesti į būrelį 100 eurų, 100 eurų. Tai kaip, o sporto salėse vaikų neleidžia. Su vaikų negali atvesti sportuoti. Tik nu, nuo 16 metų. Ir ką dabar tėvam atsakyti? Kaip gerinti tų vaikų fizinį aktyvumą? Plus, jeigu aš vaikui sakau, eik su draugais į kiemą, jisai sako, kad vaikų kieme nėra. Aš ten vienas būsiu. Nėra su ko žaisti, nes visi namie prie kompiuterio. Mes van susitinkam, nežinau, kokie ten žaidimai yra, bet juose mes susitinkam ir žaidžiam. Tai kaip tėvam, ką tėvam rekomenduoti, kad tą problemą spręsti bent jau iš vidaus? Jau nekalbant apie mokyklas, kur kūno kultūro pamokų mažina. Problema yra, bet tėvam užduočiau tada tokį klausimą, kai sako, nėra būreliai mokami. Užklausčiau, tai tavo septintokui per praeitas kalėdas, kokį nupirkai telefoną? Ir atsakymas bus greičiausiai, planšetė, telefonas, dar kažkas, koks nors device'as, jeigu tą sumą išdalinus per mėnesį, būreliui praktiškai užtektų. Gerai, tarkim, yra iš tikrųjų, kur socialiai gal jautresnių šeimų, joms būreliai yra nemokami. Tik tai reikia žinoti, reikia į mokyklą kreiptis. Iš tikrųjų, arba labai minimaliai mokama. O manau, kad kiti dirbantis dabar, šeima dirbanti, nu tikrai nebent 3, 4, 5 vaikai, 6, nu tai tada iš tikrųjų jau sudėtingiau. Bet tada dažniausiai būna vat, tų įvairių nemokamų veiklų. Bet jeigu vienas, du vaikas, tikrai galima rasti, nes tai nėra
išlaidos, o tai yra investicija. Pereikime prie suaugusių dar. Ir jūs pasakėte apie tos matavimo būdus, apie vaikų matavimo būdus fiziniam krūviui. O yra kokie nors rodikliai išmatuoti fiziniam pajėgumui suaugusiam žmogui, kad suprasti, ar jisai yra fiziškai pajėgus pagal savo amžių? Jo, yra keletas tokių, jeigu buitiniam sąlygom. Pavyzdžiui, labai įdomus dalykas yra liemens matavimas. Jeigu tu esi moteris ir turi 80 ir mažiau liemenį, tu turėsi mažiau problemų ateityje su širdies kraujagyslių sistemom ligom. Mm. Ir vyram lygiai tas pats tik 90. Tai jeigu 90 ir mažiau, turėsi mažiau problemų. Jei virš 90 liemens apimtis, turėsi šiek tiek daugiau. Tai čia toks visiškai beisikinis su metru išsimatuoti. Tuomet, ką dar galima pasakyti, 2 kilometrų ėjimas. Jeigu esi suaugęs vyras, 18-35, ir 2 kilometrus nueini per 17 sekundžių, minučių atsiprašau, viskas gerai. Mhm. Tuomet ten per dešimtmetį, man atrodo, po 1 minutę dar dasideda. Moteris turėtų nueiti, kuri gerai, kaip čia pasakyti, fizinę sveikatą savo vertina, arba ji yra gera, tai 19 minučių. 2 kilometrai per 19 minučių. Tai va tokie labai elementarūs ir nu, tikrai kilometrus gali kažkaip su programėlėm dabar arba dar, ar stadioną galų gale, jeigu yra kažkur metrai sužymėti. Nu jau čia gaunasi toks spartus ėjimas, nes dažniausiai, jeigu taip pasivaikštant, tai gaunasi kilometras iki 10 minučių. Bet čia jau toksai viskas tvarkoji, kur maža rizika arba tiksliau nėra. Tada dar ten po minutę, po porą žemėja. Jeigu ten porą minučių uždėti, vat iki 18-19, tada jau yra tobulėti. Arba kažkokia yra, na, kažkur pasistiepti. Jeigu dar porą minučių, tai tada jau yra rizika. Reikės pamatuoti kitą dieną. Bet su šunim labai sunku, nes jisai vis sustoja pauostyti kažką, tai ir tada gaunasi tos... Nu jo, nėra vientiso. Nėra vientiso ėjimo, vis tiek gaunasi tos 10 minučių. Na, manau, pas jūs tai tikrai tilpsit į tą 17 minučių. Dar dėl sveikatos labai svarbus suaugusių rodumuo yra tas hengripas, dinamometro, kaip jį, nežinau, kaip išsireikšti, spaudimas, nespaudimas. Bet čia jau reikia jį turėti. Tai vat ir vaikam labai svarbus jisai rodiklis yra, tik vat mokyklos mūsų ne visos turi. Beje, girdėjau, kad tai yra labai panašus, na, tiek svarbus rodmo kaip VO2 max. Labai. Kiek mes stipriai galim suspausti. Taip. Ir yra tiesinė priklausomybė, kuo tu silpnesnis, tuo mirtingumas tavo ateis anksčiau. Wow. Tai vyram 45 kilogramai, jeigu ten kilogramais, nes yra santykinis, jeigu tas paprastas, tai 45, berods moterim apie 25. Tai jeigu tiek spaudi, gerai. Jeigu mažiau, jau šiek tiek turėtum sunerimti, nes čia nėra tik raumens, kaip čia pasakyti, rodmuo. Nes kas raumenį valdo? Centrinė nervų sistema. Impulsai, ar ne? Duoda, spausk, ar ne? Ir kol per visą čia praeina, kol suspaudžia ir atrodytų, čia gali būti raumenynas, bet gal čia kažkas yra kažkokių nesueina, ar ne? Kažkokie dalykai. Tai vat tas dinamometro rezultatas yra labai labai svarbus ir jisai gali vat nurodyti dar net paprasčiau negu VO2 max. Ar šitas rodmuo keičiasi su metais, ar jisai turėtų būti stabiliai toks pat, pavyzdžiui, 45 kg vyrui ir 25 kg moteriai, ar 25 metų, ar 45 metų turi vienodai suspausti. Nes iš tikrųjų būna vyrų, kurie 60 metų kaip paima, pasisveikina, taip. Tai taip. Chvatkė. Šiek tiek mažėja, bet iš esmės labai, labai minimaliai. Ne taip, kad ten 45-49 ir tada jau ten 60 metų 20 tas vyra. Ne. Ten jeigu keliais gali mažėti, tai aha, labai minimaliai. Supratau. Kas yra blogiau? Rūkyti, vartoti alkoholį ir sportuoti, ar nesportuoti
ir nerūkyti ir nevartoti alkoholio? Labai geras klausimas. Sveikatą mūsų sudaro pagrindė trys dėmenys. Psichologinė, fizinė ir socialinė. Tai va tas social smoker, kur yra toks posakis, social drinker. Social drinker, tai, nu, visur tam tikros ribos turėtų būti, ar ne, balansas, bet vienareikšmiškai fizinis aktyvumas yra gėris ir vienareikšmiškai rūkimas yra pats didžiausias blogis. Anksčiau dar tyrimai buvo net klasifikuojami visiškai nerūkantis, rūkantis po 20 cigarečių, tai yra po pakelį, ir ten rūkantis 3-5, dabar nebėra. Yra tiesiog, du. Rūko arba, arba rūkai, arba ne. Tai reiškia, tas ir minimalus nikotino poveikis yra labai blogas, ir dabar jau nikotinas nebe toks, koks buvo 30 metų atgal. Aš jau nekalbu apie tos naujienas, ar ne? Elektroninės cigaretės. Tai ten pamatysim, kas bus po 10, po 20 metų. Bet iš esmės yra rūkimas blogis, bet vėl, jeigu tu vieną cigaretę ten per mėnesį tą social, ar ne, ir jeigu tu vis tiek darai kardio, tu bėgioji, tu ventiliuoji savo plaučius, tai aišku, kad tas fizinis aktyvumas nemažai neutralizuoja viso to blogio. Mhm. Bet, žodžiu, tai rūkyti, jeigu tik įmanoma, reikėtų nerūkyti. Bet apie alkoholį, tai yra, nu, labai nedaug tų studijų apie vyną, nežinau, ar esat girdėję, kad vis dėlto žmonės ilgiau gyvena tie, kurie išgeria per savaitę 7 taurės vyno, negu tie, kurie negeria iš vis. Bet čia nu, tokia U formos, jeigu jau daugiau vėl trumpiau gyveni, o jeigu ten 5, 4 arba 0, irgi jau prasčiau. Jokių būdų nesakau žmonės, kurie negeria dabar pradėti gerti vyną. Nu, tai aišku, kad ne. Aš esu skaitęs apie mėlynąsias zonas. Ir yra Italijos regionas, kur vynas yra geriamas ir tenai vynas yra vienas iš tų dalykų, irgi kodėl žmonės gyvena ten 100 metų. Tai... Bet yra niuansų. Net nerekomenduojama, o vynas turi gerti, vat šitoj studijoj, turima gerti po taurę, nu, vyram galima nuo 1,5 iki 2, moterim po 1 taurę, o ne viską sudėjus 7 taurės į 1, tai vos ne 2 buteliai, čia gali, žinai, jau visas vakarėlis, tai ne, tas negalimas, turi gerti po taurę ten po 2 į dieną. Mhm. Negali gerti vienas, nes tai jau kažkoks, ne, rizikingas impulsas gali būti, kad kodėl čia liūdesys tas ir tada gali klimti. Turi gerti su maistu, tada vynas ir absorbuojasi kitaip, alkoholis ir netiek ir panašiai. Ir vyną turi gerti, jo, kaip jau minėjau, su kažkokia kompanija. Tai netgi yra ta teorija, kad iš tikrųjų ne vynas ilgina gyvenimą, o tuo, kad tu esi su žmonėm. Nu, pažiūrėkit, italai arba ispanai, kaip jie pietauja 3 valandas, ilgiausiai, juokiasi, kalba, garsiausiai, na, žodžiu, gali būti, kad va tas dasideda, bet iš tikrųjų tai vynogėse yra tam tikri elementai, ir tiesa, tik vynogių, ne jokių lietuviškių obolių ar svarainių užpiltinės ar vynai, tik tai vynogių vynas. Geriau raudonas, bet baltas irgi galimas. Norisi vis tiek ant svarstyklių tada pastatyti. Social drinker ir social smoker, bet aktyvus žmogus ar neaktyvus ir visiškas sveikuolis. Kas dedam ant svarstyklių? Kas vis dėlto yra geriau? Manau, pirmą variantą, dar jeigu tik tai social drinker ir fizinis aktyvumas, be jeigu smoker, tą cigaretę atmesti, tai būtų tikrai gerai. Vis dėlto mokslas rodo, kad bet koks rūkimas yra iš tikrųjų labai kenksmingas ir geriau iš viso nerūkyti. Taip. Tarsime, cigaretė jau yra blogai. Taip. Mhm. Ok, na, ačiū labai. Pokalbis, manau, buvo ypatingai naudingas absoliučiai visiems, bet ypatingai tėvams, moterims ir tiems, kurie siekia ilgamžiškumo ir nugyventi kokybiškai savo gyvenimą. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Labai tikiuosi, kad žmonės išgirs bent dalį. Aš net nežinau, kokius sakinius, jeigu atsimintų ilgesniam laikui, tai jau būtų geras dalykas. Ir labai tikiuosi, kad kažką pritaikys savo gyvenime. Tai ačiū Jums, kad daro tokias laidas. Pagal laidos pradžią, kaip supratau, klausykite da šią laidą chaosėlyje, kad
tie dalykai prisimintų ilgesniam laikui. Tai ačiū visiems, kad žiūrėjote, nepamirškite uždėti laiko, parašyti komentaro, bent jau širdutės ir aišku paspausti mygtuko prenumeruoti. O mes su jumis susitiksime jau kitą savaitę. Iki.